Polybet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Polybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas rytas visiems, skrieja kamuolys ir labai energingas Marius Bagdonas, užsižymėjęs į Orlovos koncertą. Tikėkimės bilietą gaus, jeigu ne, tai iš manęs nupirkt galės. Startuojam su šiandienos laida. Marius Bagdonas, Karlis Dudėnas, Aurimas Tamulionis ir aš Mantas Krasnickas. Tradiciškai ir tradiciškai apie tai, kas nutiko mūsų niūriuose gyvenimuose per pastarąją savaitę. Nu aš ką, pas mane turbūt highlightas tai protmišis futbolo ir dar vieną pergalę iškovotą su 11 komanda. Dalyvavo ir Marius, sekėsi truputėlį prašiau jums. Praeitą gar nedalyvavom, tai buvo proga kažkam kitam laimėti, bet vat grįžom vėl stipriu sudėtim ir iškovojom pergalę. Tai. Labai smarkiai davėt per skudurą? Ne, nebuvo taip, aš sakyčiau. Pradžiai gal buvo labai, kai lengvi klausimai, pirmuose žaidimuose ten jautėsi gal ta persvara didesnė dabar, aš sakyčiau, tie klausimai tobulėja turbūt kartu kažkiek su to pačiu žaidimu ir darosi jas šiek tiek sudėtingesnė, tai jau tada tas tarpas toks mažesnis. Einant į paskutinį turą dar tik tai 3 taškų persvara buvo, tai tokia jautėm šiokia tokia įtampėlė, tai bet paskutiniam turė gerai pasirodėm, ko įprastai dažnai nepadarom, tai va taip ir gerai gavosi. Okay. Ką tu, Aurim? Praleidau prie ekrano nemažai laiko, peržiūrėjau pirmą ir antrą Dune dalis. Nice. Okay. Tokios amerikietiškos pompastikos, biškai susileidau. Geras, šiandien Dune, man taip patinka labai. Aš nežinau, dar toks on the fence, nežinau į kurią pusę, nes taip žinai, ir kino teatre žiūrėti smagu, bet iš kitos pusės žinai labai toks... Jis ilgas labai, žinai. Neilgumas tas, bet tas toksai, pampastika ta tokia. Patinka man toks žandras, bet... Nu čia matai mokslinė dalies, fantastika. Bet jau. Kartais ten persistengama, kartais logikos pritrūkstama. Aš matai knygas, esu skaitęs. Nu tai knygos, tai net nebejoju, kad žymiai geriau. Buvo įdomu, tikrai labai. Buvau mūsų lietuviškam rojaus kampelyje, Preiloje, Nidoje, visą tą kraštą. Patikrinau. Tai labai smagu nuvažiuoti į tą vietą, kai yra ne sezonas, dirba Nido vienas restoranas taip nuolat, nes buvau savaitės vidury, savaitgalį atsidaro šiek tiek daugiau. Ir zuikio daržą nugriovė. Va, kaip matai. Nepasisekė. Tai va, tai fainai biškį buvo atitrūkt, o paskui sugrįžom į ritmą. Lietuvos rinktinė buvo sugrįžo į televiziją, pasidarbavom su Arūnu, su Ryčiu, tai smagiai visai. Tai va, nu ir telefoną sudaužiau. Jo, jau čia prodė mums naujas telefonas. Ką prodė, nieks neprodė. Tai bet jau išvados padarytos, matau, dėklas įsigytas, turbūt ir stikliuką ne. Ne, šitas dėklas yra dėl grožio. Ne dėl grožio, ne, normali, ne, šitas gerai, žinok, storas tas. Tas kortelis, svarbu, kad ir apklijuotas viskas, čia viskuo dar trūksta, tik tai ta burbulinė plėvelė apsukt, kad ramiau būtų. Bet tu iš tų, kur, pavyzdžiui, man, jeigu aš esu matęs žmonių, kur mikroschemos matosi, ten išlindė, išdužė, viskas veikia. Kaip pasadėjo mane, atsipinant kažką kur nuotrauką rodė, sudaužyto telefoną. O man būna, įskyla kur nors kamputis ir viskas juodas ir nebeveikia, nieko neberodo. Tai matyt, tavo ekranas įskyla, kitiem atskyla gal. Nežinau, iškrenta ekrano dalis ir veikia telefonas. O man įskyla kur nors kamputis ir juodas, viskas nebeveikia. O tau kaip atsitiko? Mano kinas buvo gerai apdaužytas, bet praimušiau galiausiai su kryčiu ant ekrano, ant plytelių. Tai šiaip nedidelis įskilimas, bet viskas mirė. Kodėl tu prigulėjai ant asfalto? Nes reikėjo, aš kažkaip norėjau atrašyti žinutę, grįžęs po komentavimo penktadienį vakare, maždaug pusę pirmos buvo kaip tik nenaudėlis Vaidotas Kazlauskas man kažką parašęs ir aš traukiau telefoną jam atrašyti, durys kažkaip pasileido telefonas iškrito, bats ir tai va, tai aš tikiuosi, kad pakompensuos bent jau dalį naujojo pirkinio, nes kažkiek atsakomybės vis dėl to krenta tokio laiko rašyti žinutės. Tai va, o Marius Bagdonas lankėsi Portugalijoje. Tai gal papasakok, kaip tavo turistinė kelionė
ar nuprausiai kokį dramblį, ar dar ką nors nuveikiai įdomaus. Ne, ir vandenynė neišsimaudžiau, bet savaitė smagi buvo Albufeiros tokiam, kaip čia, kurortė turbūt reiktų pasakyti, Algarvės regioniniam parke, ten buvo Lietuvos nacionalinė rinktinė apsistojus, tokiai viloj galima pasakyti. Tai truputėlį iki tos Albufeiros miestelio reikėdavo pavažiuoti, bet ne problema, ten su taksu per keletą minučių pasiekė tą vietą, tai jeigu truputėlį tokios ramesnės britiškos pramogėlės nori, tai vat nuvyksti tenai, o savaitėlę, pirmąjį prasidėjo stovykla, penktąjį grįžom vėlai vakare atgal, svarbiausia iškovota pergalė, labai kokybiškas toks, sakyčiau, buvo pasibuvimas labai smagiai, tikrai taip ir atsipūst gal ir nelabai galima sakyti turbūt tas žodis, bet taip tikrai nepersitemdamas, ramiai pasidarydamas darbus, praleidau savaitę vienoje mėgstamiausių savo Europos šalių. Ok, bet ta vieta tik tai su vasarom, tai visiškai ten britų sugadinta anglų. Jo, tai visa pakrantė Algarvės turbūt ten reiktų pasakyti, tas regionas toks yra, kur britų daug tų turistų ir tikrai ten pensininkų visokių. Jo. Bet šiuo metu vėlgi, kai tu sakei, kad nėra sezonas, tai ir Portugalijoje šiuo metu nėra sezonas, ten aišku laipsnių dieną yra apie 20 kažkur, tai gali su marškinėliais trumpomis rankovėmis savo bimbinėti ir viskas yra gerai, bet vakare pakankamai atšalą ir aš iš tikro važiuodamas, kadangi tiesiai iš podcast'o, tai su paltuku savo iššokau, ten tik tai visi juokiasi, kur tu čia sakot, prie 22 laipsnių su savo paltuku, bet kai rungtynių diena, truputėlį tas lietus pradėjo, vėjas vėlgi yra tas toksai vis tiek pakrantė pietinė, tai tas paltukas labai labai gerai buvo ir buvo puikiai pasiruošę šitai kelioniai, tai va tiek, o kaip žinia, pavyzdžiui, vėl ir vakar buvau puikiai pasiruošęs rungtynėms, tuo tarpu abudu komentatoriai su kedais iš atsisėdę, dantim kaleną tenai, supranti, per pertrauką. Tai aš tai dar bent jau su žieminės triukė ryti su tokia pavasarinė lengva atvykęs buvo. Tai kaip sušilos per pertrauką? Ką aš žinau, kavuko pasidarėm ir tiek žinėjau. Į tualetą nėjot, mačiau, ar ne, iš nuotraukų. Ta prasme. Nu, pas mus buvo klausimas, kad nuėti į tualetą sudėtinga. Okay, bet ten nėra, kad yra tie tualetai, aš bent jau kiek buvęs Darius regionų stadioną, yra tualetai ten tam lygyje, kur yra įėjimas į tribūnas, ir yra tualetai dar žemyn nusileidus. Nežinau, bet Gintautas sako, Sasnauskas, žinomas faktas, kad stadiono ir infrastruktūros klausimą aptarinėti nebemėgstate, tai apie smėlio kiekį ir vėjos kokybę gali ir net neverta diskutuoti, bet labai maga pasinaudoti jumis kaip platformą susirūpinimui išreikšti. Kauno stadione neįmanoma nusimyšti. Nu čia aš cituoju. Aš nejuokauju, sako Gintautas. Problemos su tūlikais buvo per pirmasias atidarymo rungtynės, vėlesniuose mačuose pradėta rakinti tualetus, paliekant tik vieną veikiantį. Nu, bet taip, tai aš esu buvęs, nesusidūręs su šitą problemą asmeniškai, nežinau. Tik gal tu raktą turėjai. Stadionas gavo naują valdytoją, tai pasikeitė tik keptos duonos receptus, bet gal galima atrakinti pagaliau tūlikus. Nuotraukoje ilga stora eilė per pertrauką. Tai ir čia žmonių tikrai daug, tai būkit žmonės, nu atrakinkit tuos tualetus, nu ką žinau. Nu. Arba ieškokit Karolio, kuris... Arba ieškokit Karolio Dudėno, jisai turi raktą. Jis gali jūs nuvest pas nykštukus. Tai vat kažkas tokio. Perinant prie futbolo reikalų, tai gal pirma apie pirmąsias rungtynes ir Marius sakė, svarbiausia pergalė buvo parsivežta, aš kažkiek sutinku su tuo, bet nu, neslėpsiu, mane tai nuvylė tai, ką pamačiau. Paaiškinimų tam tikriausiai irgi galima yra surasti. Vis dėlto Lietuvos rinktinė yra komanda, kuri pripratusi žaisti antrų numerių, žaisti trimis vidurio gynėjais, gintis ir tada ieškotų progų bėgti greitas atakas. Čia reikėjo žaisti kitaip, čia reikėjo užduoti toną patiems. Reikėjo žaisti su kamuliu, reikėjo jį skirstyti, reikėjo ieškoti perdavimų ir reikėjo
kažkokiu tai būdu išmesti iš galvos, bent jau žaidžiant rungtynes, kad mes esam favoritai ir mes privalom čia sutvarkyti reikalus, nes man kažkiek susidarė įspūdis, kad tai rungtynių pačiai pradžiai nesusiklosčius toms pirmosioms minutėms taip, kaip galbūt buvo planuota vėliau, atsirado toks keistas nervingumas, matėm tų tokių keistų perdavimų į užribį, ko pastaruoju metu rinktinė jau buvo, buvo šita išgyvendinus iš savo žaidimo. Ir Gibraltaras turėjo savo šansų, kūrėsi standartinės situacijas, Rojus Čipolina, 41 gynėjas, kelis kartus sugebėjo smūgių susirast baudos aikštelė, Liamas Walkeris neblogai pristatinėjo tuos kamuolius ten, Džėjus Debaras pasiema kamuolį aikštės vidury, dešiniu kraštu prasibėga pats vienas, sutikdamas ten kelis Lietuvos rinktinės žaidėjus, bet atsiduria baudos aikštelė prie galinės linijos. Tai man atrodo, kad tokie epizodai nepuošia tokių rungtynių. Pergalę galiausiai pavyko pasiekti, kažkiek po pertraukos daugiau buvo pradėta žaisti aikštės kraštais, o ne viduriu, kur buvo labai jau didelis sambūris Gibraltaro futbolininkų. Ir tas įvartis įmuštas, bet Gibraltaro viltis nebuvo nužudyta pirmajame mače, ko tikriausiai, kad buvo galima norėti iš tų rungtynių. Taip pat Edvino Girdvainio raudona kortelė, antra geltona kortelė, irgi toks epizodas, kur atrodo, kad rinktinė pagal, tai, pagal tą lygį, kurį demonstravo žaisdama su už save galingesniais varžovais, šitose rungtynėse kažkiek tas lygis smuktelėjo žemyn ir gavom tokį, futbolą daugiau mažiau apie nieką, su daug smūgių į vartus. Įvarčių galėjo įkrist 2, 3, 4 ir tada gal ir pats ir vaizdas būtų atrodęs geriau, bet jie įvarčiai neįkrito, 1-0, minimali pergalė ir toks 90 minučių apie nieką su mintim, kad reikia pasidaryti išvadas prieš antrasias rungtynes ir džiugu tai, kad tos išvados, man atrodo, buvo pasidarytos, tai nežinau, kaip jau atrodo tas pirmas mačas. Gal... Tai labai teisingai viską išdėstė, irgi apie tą patį galvojau, kad tiesiog ir visi tie mūsų žaidėjai, kuriuos mes turim rinktinėje, nei vienas nežaidžia komandoje, kuri realiai yra dominuojanti jėga jokiame čempionate. Tai... Pijus Širvys žaidžia Mariborė, Liublianos Olimpija irgi dominuojanti futbolą vis dėlto žaidžia Slovenijoje. Nu gal tie keli, bet... Bendras tas derinys, mes nemokam žaisti pirmų numerių, man atrodo, ir pažiūrėjau, geriausia taka, kurią mes surengėm, tai buvo ta uždirbta raudona kortelė, kuri buvo meistriški 2 perdavimai, 2-3 ir labai tikslus, aštrus, tikslus ir į plotą. Tai kontratakuoti kažkaip mokam, bet jeigu reikia tą erdvę susikurti ten, kur jos nėra, tada nepavyksta. Tai tas, pažiūrėjau, įvartis, kurį įmušėm čia irgi Gibraltarui, irgi buvo Gibraltaras linija pakilo aukščiau ir Pijus Širvys rado tą erdvę. Mes kontratakuoti, atrodo, mokam puikiai, bet kai reikia pažaisti tą tokį katės pelės žaidimą, kai išsitraukti, gal šiek tiek pamigdyti varžovą, Madrido Atletico moka migdyti varžovus patys, tik tais kartais užmiega ir pralaimi prieš varžovus, bet nesvaru, bet pažiūrėjau, vatsitis, kiek jį laiko tą kamulį ten stumdo, kartais atsibosta net žiūrėt, noris jau scrollint pradėt, bet yra planas tam tikras iš kažkokią erdvę atlaisvinti ir ten atakuoti, aišku, čia reikia aukšto meistriškumo tam, bet labiausiai turbūt praktikos ir tos ramybės, pasitikėjimo, kad tau pavyks, kad tu tai padarysi ir tą reikia padaryti, nežinau, 200 kartų ir kad 201 pavyks. Jo, man atrodo, kad buvo tiesiog pirma mačia nemažai tokio perskubėjimo, kad noro viską čia ir dabar padaryti, čia ir dabar išspręsti, va tos būtent kantrybės atrodo, kad labai trūko. Nes ir tie perdavimai paskui netikslus prasidėjo, sakau, tas nervuotumas toks įsimetė į žaidimą ganėtinai ryškiai matomas. Pirmas kelinys iš vis buvo, sakyčiau, labai prastas, antram jau kažkiek žaidimas pagyvėjo. Ir nežinau, kaip Mario viskas iš tribūnos ten atrodė. Iš tribūnos sutinku, kad truputėlį akis krito tie ir netikslus perdavimai tokie atrodo netgi paprasti, atrodo net ir Gvidas, kur tikrai jau... puikiai gali tą perdavimą atlikti, jeigu jį daro ten, sakykim, per, nežinau, 20 metrų atrodo, kažkur kamuolys vis tiek netaip tiksliai atskrieja tam žaidėjui, kuris turi jį priimti. Bet, kaip rungtynių eiga parodė,
na, buvo tam ir tokie faktoriai, kaip pavyzdžiui, Gibraltaro futbolo asociacija truputėlį, kaip čia, pagudraudama žolės, tarkim, prieš rungtynes, norėdama palyginti kažkiek komandų tas galimybės, ne, visiškai nelaistė ir ta žolė tokia sausa ir tas kamuolys taip tikrai, nu, bum, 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 toks buvo tas. Aišku, kai turbūt žaidžia stipresnė komanda žymiai prieš silpnesnę, nu vis tiek, čia nėra pasiteisinimas to žolės kokybė, žinai, ir vakar, sakykim, net ir Kaune nebuvo tikrai idealios progos, bet jeigu tu jau esi ten galva geresnis, jeigu ten kokie prancūzai, va, 14-0, žinai, tai, nu, jiem turbūt... Bet ten irgi buvo, man atrodo, raudono Gibraltaro. Jo. Ir namie žaidė. Tai, bet tie perdavimai, nu, buvo tik tai, bet vėlgi, kai pradėjo lyt antrajam kelinėje, viskas žymiai tapo lengviau, geriau ir aišku, tai prisideda tas, kad ir Gibraltaro komanda, na, fiziškai jai laikyti gal tokią valandą yra gerai, bet po to jau paskutinis pusvalandis visgi tas fizinis pasirengimas, na, akivaizdžiai labai dažnai kiša koją, ypatingai žaidžiant prieš tas, nu, tokias daugiau žaidybinės praktikos turinčios komandas, kurios žaidėjai, tarkim, turi klubuose daugiau žaidybinės praktikos. Tai ir šitą mačią truputėlį tas išiškėjo ir jeigu ten, sakykim, per tą pirmą kėlinį, kol lietuviai pratinosi prie aikštės, vėlgi vėjas toks buvo labai stiprus ir tenai matysi, vėl... Matysi, kad ten kamuolį gali įsukti nuo kampinio. Jo, ir tam Algarvės iš vis regione, tas stadionas toks yra, nu, su šonais plikais, tai ten tam vėjui galima tikrai pūst, kaip jūs nori, ten skersai išilgai ir nu, tikrai, jeigu oras va truputėlį su lietučiu, tai taip ir buvo. Ir tikrai ten atrodo kamuolys išmušė į viršų ir jis, nu, neaišku, kur nusileis. Ir ten antrajam kelinėje buvo tie keli kampiniai, kur atrodo kelia ir tu, sunku pasakyti ten zubui gaudyti tą orą. Nu, bet čia, žinai, kai persvara 1-0, tai jeigu būtų 3-0, turbūt zin, visiems būtų, žinai, dabar. Tai ta kontrolė tokia nebuvo tvirta, kokia, pavyzdžiui, vakar. Buvo ir tas krito į akis, bet aišku, reikėjo ir prie varžovo, ir prie tų sąlygų prisipratinti. Vėlgi, kai gavo raudoną kortelę, tą gan ankstyvą Gibraltaro komandą, vėlgi, iš vis tada visi sulipo tais dviem linijom, nu ir įveikti mūsų futbolininkam tokį sutankintą bloką, nu faktas, kad yra labai sudėtinga ten taip, mes nesam tos kokybės, kur ten galėtume viens prieš vieną, ypatingai aišku, va tose sąlygose vėl, ne tas viens prieš vieną mūsų žaidimo labai nedaug. Tu labiausiai vieną sutiksi kitą. Jo, ir iš tikro, jeigu mes matydavom tų viens prieš vieną, pavyzdžiui, Justo Lasicko ten tų reidų prieš kitus varžovus, atrodo tos gal kažkaip laisvės daugiau tada ir ten Justas laisvesnis ir tik tai, jeigu jisai, pavyzdžiui, sugeba sukurti, na, viens prieš vieną jau kažkokią situaciją, beveik iš visada kažkoks pavojus kyla. Ir vakar net, pavyzdžiui, mačia, tų epizodų tokių nebuvo daug, kokiu mes buvom įpratę su Justu matyti, bet jeigu jisai tik tai sugebėdavo ten apeit va kažkokį varžovą, kaip antrajam kelinėje, tarkim, apėjo varžovą, liko perdavimą ir iš karto Černykas geras meigė ten, nu, paliai virpsta. Tai, vat, tokie epizodai. Bet tų epizodų nebuvo jų daug, kad mes žaistume viens prieš vieną, nors čia akivaizdu, kad kai komanda sulindus, nu, į tuos du blokus, o kai pašalino jų vieną žaidėją, tai iš vis jau jie visiškai atsisakė, sakykim, kažkokių pretenzijų ten atakoje. Nu, tai labai sunku mums su tokiu ribotu talentu puolime žaist. Bet man jau antrajame kelinėje jau matėsi kažkokią kontrolę, matėsi, kad, na, Gibraltaras turbūt ne... Nu, nesugebės įmušti to įvarčio ir tai turbūt buvo svarbiausia, nežinau, čia jau pereiti į vakar dienos. Tai galim po biškį. Rungtynės, tai pavyzdžiui, vakar ir ta kontrolė ir tas, nu, iš vis ten nulis pažiūrėjau smūgių į vartus, jau Gibraltaro jau visiškai jokio pavojau, sakykim, zubui ten ypatingai antrajam kelinė, tai iš vis. Zubas buvo hamaką pasikabinęs tarp virpstų ir knygės. Bet visiškai vakar kontrolė didžiulė, tai vakar man ta ramybė iš vis patiko. Taip, rezultatas 1-0 yra, žinai, nu, vėl ta pati problema, kad ten mes neįmušėm daugiau tų
įvarčių liko, bet esmė, kaip jau mes kontroliavom rungtynę, žaidžiant prieš tą nykštuką, kurį mes turim būtinai įveikti. Aš prisimenu, kaip pavyzdžiui, mes su tais nykštukais pastaraisiais metais susidurdavom. Problema, mes vis tiek dar turėdavom problemų, nebuvo taip, kad dominuotume. Taip, gali sakyti, kad ten, žinai, Malta ar ten Farerų salos yra stipresnė komanda už Gibraltarą. Bet mes ir San Marino neįveikėmgi tada draugiškam mačiam. A, įveikė, bet įveikė, šitą, Marina, sorry, įvartį praleidom. San Marino visada įveikė, bet pavyzdžiui, jeigu prisiminsim ten 2015 metus, kai pavyzdžiui, va, Spalvės tildė tribūnas 93 minutė įmušęs įvartį prie San Marino, mes turėjom reikalų. Nu, čia dabar tokių nebuvo reikalų, vis tiek, ta kontrolė labai užtikrinta ir ten, nu, tas vienintelis jų polėjas, nu, su antru gynėjo pasaugojimu, jokių šansų ten neturėjo, tai vakar tokios visiškai kontroliuotos rungtynės, nu, tam paskutiniam trečdalį, nu, truputėlį ir sėkmės trūko per tuos du mačius, pažiūri, kiek Fiodoras turėjo progų, na, tai vėl truputėlį gal to sėkmės ir pristigo, reikia pripažinti, kad... Sakė pats, kad parto trūko. Jo, tai vat reikia pripažinti, kad, nu, truputėlį trūko ten tos ir sėkmės, žinai, bet kaip sėkmė irgi reikia užsitarnauti. Tai man vakar rykštis mačas, kad ir tų įvačių nebuvo, ten daug, žinai, kas gal tikėjosi ateidamas į stadioną, bet, nu, vakar aš mačiau komandą, kuri, vat, kontroliavo rungtynes. Aš atsimenu su tuo, su Marinu, ten du viens išvarkta, ten visok būdavo, su Farerais iš vis, nu, bet gal Farerai reikia pasakyti, kad ir kito truputį kalibro dabar varžovas. Bet vėlgi, ta pati, pavyzdžiui, net Edgaro Jankausko komanda su Malta, aš atsimenu tam pirmajame, nu, etape, tai vėl, nu, namie laimėta 2-0, nors irgi vargo daugiau buvo. Tuo tarpu svečiuos ten išlyginom rezultatą, 1-1 pasibaigė rungtynės ir mes tik tai tašką iškovojom tada ten tais 2016-17 metais, nu, kai atsakomosios rungtynės buvo pirmajame etape. Dabar atrodo, na, prieš tą nykštuką, ką mes turim daryti, tai pakankamai solidus žaidimas, mes žaidžiam pirmu numeriu, kaip jau gaunasi, taip, nu, truputėlį sėkmės trūksta, truputėlį gal vėlgi tas dviejų, pavyzdžiui, polėjų, jeigu tai pažiūrėsim, aišku, mes vakarykščiam rungtynėm esam labiau patenkinti turiniu, bet turbūt, jeigu tai pažiūrėsi tokias realias progas, kokio turėjo, tai gal net pirmajame mače tų tokių, nu, tokių... Ikžiai geresnis buvo pirmą mačą, nu, atrodo. Va, turbūt, kad to progų tokių, žinai, buvo gal pirmajame net mače daugiau, bet čia, nu, man svarbiausia, kokia buvo kontrolė, tai yra... Visiškai sutinku. Įmušt faktas, kad norėtųsi daugiau ir tikrai, ir čia vėlgi tas toks mačas ir toks varžovas, kur atrodo, žinai, vis kalbam ten apie Fiodorui prisivyt ten Danilevičiaus rekordą, arba tie mūsų jauniem polėjam, pavyzdžiui, va, kaip Armandui ten su Gyčiu, žinai, irgi tą sąskaitą ir vėlgi tie įvarčiai, nu, pasitikėjimą duoda, žinai, jeigu įmuša polės, mes įmušam retai, nu, tai čia to nepavyko įgyventinti, na, bet vėlgi tas pavasarinis mūsų turinys futbolo visada būna toks truputėlis skurdesnis, nei mes demonstruojame rudenį, tai čia, nu, buvo vėlgi dvi pergalės iškovotos, tai retai pasitaiko, pastarai kartą 20 metais du mačius laimėjom, oficialios mačius iš vis laimėjom prieš 10 metų, 2014, bet ir tada buvo kas in Marinas ir Estai, man atrodo, tai Europos čempionatą 16 atrankoju. Nu, tai čia, ką žinau, nu, kaip čia, darbinės dvi pergalės, reikia pasidžiaugti, kad abudu mačai laimėti, neprasidėjo spekuliacijos bereikalingos, žaidėjų daug pažaidė šiaip ir vakar mačia, man atrodo, kad tuos keitimus nepaklausiau treneriam, buvo tokia mintis gal dar po rungtynių, bet taip 20 minučių spaudos konferencija truko, tai galvoju, kad, na, tie visi žaidėjai, kurie ypatingai vakar pasirodė, visi keitimai išnaudoti, man atrodo irgi, kad leist pažaisti futbolininkam, ten, kaip Matui Vareikai, va, pirmosios minties nacionaliniai rinktinėje, tai be didelių traumų kažkokių, viskas tvarkingai, nu, Arvido Novikų nulinis keitimas, bet jį pakeitęs Paulius Golubickas, nu, labai gerai susitvarkė, man atrodo, su užduotim, aišku, ne į tą poziciją, į tą giliau, poziciją, tai jo, paėmė Vykintas Slivka, užėmė Arvido poziciją, o nu, į vidurį aikštės Paulius, bet gerai, tikrai ten reikėjo ir pagriovė skirstė kamulį labai gerai, tikrai tvarkingai, ir net Edgaras Jankauskas pamačio pagyrė, kad sakė Paulius, kaip paskutinė akimirka po to nulinio
keitimo mestas į aikštę labai solidžiai. Bet čia buvo tokia mintis jau prieš rungtynes, kiek teko girdėti, kad jeigu Arvydas negalės, kad Paulius žengs į aikštę vietojo, tai tas buvo žinoma, nebuvo tai labai netikėta ir pačiam futbolininkui tikriausiai. Jo, bet tas nulinis keitimas dar va irgi, man atrodo, kad irgi čia toks, trenerių štabo pasiūsta žinutė tiem, kas ją turėjo priimti, tai dabar arba priims arba ne. Čia apie ką? Na, aš manau taip. Pasiūsta žinutė? Nu, manau. Tiesiog nulinis keitimas tas. Tiesiog manau, kad net ir po šitų mano žodžių, kas atkreips dėmesį, kam jinai buvo skirta ir dėl ko tas keitimas padarytas, tai va. Čia apie futbolo visuomenę ir pasakorius labiau. Ok. Irgi apie tas rungtynės kalbant, tai aš irgi taip kažkaip po tų pirmų rungtynių tokios gal tos nuotaikos tokios nebuvo gal pačios geriausias kažkaip, to žaidimo truputėlį gal norėjosi geresnio, bet taip turbūt irgi vat, sutinku ir su Marium, kad visumą paėmus iš esmės, viskas kaip ir turbūt tvarkoje, žaisti prieš autobusą yra tikrai sudėtinga ir tą mes matome, kad ir tos pačios elitinės komandos neretai dūsta ten prieš tas silpnesnės komandas, nes tikrai gintis, kai ginasi prieš tave dviem linijom ir jeigu gerai ten klaidų nedaro, tai pramušti yra tikrai labai sunku, reikia labai greitai kamu liūdinti, ten kraštus keisti ir aišku, tas nėra taip įprasta, mes gal nepratė to daryti, mes įpratę žaisti atsargiai nuo gynybos, tai tikrai suprantu, kad gali būti nelengva, nepaisant to, koks tas oponentas buvo šitose dviejose rungtynėse, bet šiaip tikrai vakar dienos rungtynėse, sakyčiau, nuo pirmos iki paskutinės minutės buvo labai aišku, kas geresnė komanda. Taip truputėlį užtruko tas įvartis, kol mes į galų galę įmušėm tikrai labai kokybiškai įvartį. Ir čia, sakyčiau, pagirti reikėtų ir štabą, kuris per pertrauką, tokį taktinį manevrą atliko, sukeitė kraštais Lasicką ir Pijų Širvį. Ir Pijų Širvys, grįžęs į kairę, puikus perdavimas iš gilumos, tiesiog kaip ant lėkštutės pasiūstas kamuolys. Ir Fiodoro Černyko šiaip užbaigimas eilinį kartą pademonstravo klasę. Tikrai Fiodoros rinktinėje tų įvarčių primušęs labai kokybiškų ir labai daug. Čia tikrai nebuvo lengvas smūgis. Ir aš manyčiau, kad čia buvo labai geras sprendimas iš, nes ir Lasickui pirmam kelnį ganėtinai slogiai kairiai atrodė, toks visiškai atrodė iniciatyvos nesiema, gal jaučiasi, kad jam nelabai patogu ten mestis į vidurį, nepratęs, į dešinėjį jau tos laisvės buvo daugiau, jis jautėsi tikrai patogiau, tai čia pagiros trenerių štabui, kuris numatosi, šiaip ir viso ciklo metu apskritai matosi, kad treneriai reaguoja, keičia kažką daro, va čia dabar bandė su vienu polėju, dabar įmetė du polėjus, Gvidas giliau ten žaidžia, kūrė iš gynybos žaidimą. Tokių tikrai matosi yra pagalvota, pasiruošta planas, įvairūs variantai reaguojama į pokyčius aikštėje. Tai turbūt visumą paėmus, tai kaip ir, taip aišku, tas rezultatas. Žaidimas neatspindi, sakykime, rezultatų. Turbūt žaidimą pagal žaidimą, turbūt pagal visas progas, aš taip įsivaizduoju, kokie turbūt per du mačius 4-0 būtų jo. Turbūt teisingesnis rezultatas, bet vėlgi tai irgi turbūt yra tos pamokos ateičiai mums galbūt ties tuo užbaigimu arba su tom progom pačiom padirbėti, nes kai tu žaidėjau turbūt su tom elitiniam komandom, tu tiek tų progų neturėsi ir tada jau ten jau reikia susimušti iš esmės. Ten jau reikia susimušti, ką tu susikuri ir iš kitos pusės. Žiūrint, tas dvi rungtynės, tikrai gerai, kad mes neiškritom iš to D diviziono, nes ten su San Marinu, ten Lichtensteinu, ten tikrai būtų liūdnas vaizdelis iš ten tiem patiem žaidėjom, aš nemanau, kad jie ten kažką iš tokių rungtynių galėtų labai pasiimti, o dabar vis tiek, tie oponentai solidesni nusimato mūsų tame C divizione, turbūt ir stadioną pilnesnį surinkti bus lengviau, tai turbūt vėlgi. Ir iš tos pusės čia buvo labai svarbi pergalė ir patiek išlikimas tame C divizione. Jo, ir Fiodoras Černychas, galim prisiminti, pirmose rungtynėse į Virpstą, tada vartininkui nuo galvos į užribį, šitose rungtynėse pirmo minutėm į skersinį. Ir tokį sunku, techniškai smūgį dėl atliko kairio koją. Tada ten. Gvidas Gineitis irgi pirmo mače ten tolimą raketą paleido į skersinį pataikė. Tai, buvo tų progų tikrai ir. Tačiau tos rungtynės yra, taip, Slivka ten daužo, ten žaidėja pataiko jau turbūt, Bet turbūt iš visų, jeigu taip pažiūrėjus tas dvi rungtynės, iš visų žaidėjų, kuris labiausiai nusipelnė įvarčio, tai turbūt smagu, kad Fiodoras turbūt ir buvo labiausiai nusipelnęs įvarčio ir smagu, kad įmušė ir visgi įvertinus tai, kad ta kelionė ten po parą
į vieną pusę, dabar sakė 20 valandų atgal bus vos ne sakė, ir kluose. Sakė, pešio meisiu valti ir kluosit. Po rungtynėje jokavo Fiodoras, tai nu, tikrai atrodo, kad vis tiek tą varginantį kelionę kažkiek nu, turi vis tiek užtrukti ten, kokios tos formos atrodo bus, bet ne, buvo tikrai aktyvus, buvo ryškus futbolininkas šiuose dviejose mačiuose ir buvo pats turbūt aktyviausias, taip jeigu tai džiūtų. Nu, jaučias klasė, jaučias baudos aikštelė. Man labiausiai gal net patiko iš visų žaidėjų tas kiekvienas jo kamuolio prisilietimas ten afesti vieną, du varžovus, tai ten tai vien baudos aikštelė kokią apsisukimą padarė. Jo, ten, jeigu būtų įvartį mušęs, tai čia vienas gražiausių, nežinau, pastarųjų gal 10 metų rinktinės įvarčio būtų. Ir šiaip, na, aišku, čia tas varžovas gal, žinai, nėra tas jau toks lakmuso popierėlis, kuris geriausiai atspindi visą tą vaizdą, bet tai jeigu tai pažiūri karjerą, žinai, nu, va, tarkim, Arvido Novikovo, nu, per pastaruosius metus ta kreivė tokia truputėlį jaučiasi, kad ta eina į apačią ir tas, ta įtaka, kokią turėdavo Arvidas anksčiau ypatingai, nu, Arvidas, jeigu anksčiau gerai sužaidžia, tai gerai ir Lietuvos rinktinės sužaidžia, jeigu tik Arvidui sunkiau tenai dėl vienokio ar kitokio priežasčių, nu, iš karto tas mūsų ir žaidimas toks Lietuvos rinktinės, tai dabar, nu, ta komanda nėra jau beveik visiškai priklausoma nuo Arvido, nu, vakar nežaidė, pirmajame mače irgi negalėtum sakyti, kad kažkuo ten labai stipriai išsiskyrė, tuo tarpu Fiodoras, kai pagalvoji čia va tuos visus metus, nu kiek septynis ten to bangavimo tokio žymiai mažiau nei tarkim Arvido prasme paėmus, jis taip atrodo tam lygyje kažkokiam. Arvidas atrodo gal net ir geresniuose klubuose žaidęs karjeros, taip jeigu tai pažiūrėjus. Jo, jo, tai tas nu, jo, turbūt paskutinis jaučiasi, kad ciklas, aš taip sakyčiau, Arvido toks jau tikrai, kur dar jis tikrai rinktinės lyderių jautėsi buvo, tai va tas neblogas buvo irgi tautų lygos 20 metų, man atrodo, kur mes ten grupėje antrą vietą lyg ir užėmė, ten va kur Kazakstanui mušė įvartį. Kazakstanas, Albanai buvo ir Baltarusai tie patys, tai ten Arvis jautėsi, kad nu, ten dar prie lyderio. Urbano, ar ne? Jo, ten jis buvo tikrai lyderis, kai visos rinktinės labai daug nuo jo priklausė. Po to dabar jau čia keli paskutiniai metai, tai tikrai sutinku, kad užleidęs po truputėlį jau tas regalijas yra. Iš kitos pusės dabar turim daugiau tokių, žinai, gal tiek talento neturinčių futbolininkų, kiek, pavyzdžiui, Arvidas turi ten vis tiek, žinai. Nu taip, savo pikė, aišku. Bet iš kitos pusės tokių lygesnių, paaugus pati komanda aplinkyje gali, nu, bet kuris ten, žinai, sužaist va, Pijus gali iššaut, gali Justas labai gerai sužaist. Nu, Vingbekai mūsų labai pasikėlė, turbūt ir tas labai tokios daug turi žaidimų, tai Pijos Širvio perdavimas, mes su Ryčiu po rungtynių su Žao Kancelo lyginom Pijų, priėmė kaip komplimentą šitą, o Marius Bagdonas yra vis dėlto pripažinkim nepatenkintas, kad žaidėjai savavališkai keičiasi kraštais, ar ne, Mariu? Ačiū savavališkai buvo, sakas? Ne, čia man atrodo, kad galbūt Pijus te taip ir komunikavo truputėlį, tik tai sakė, kad aš sakau, aš paklausiau kažkaip kuriam krašte, sakau, tau pačiam Pijau, no, geriau jautiesi, komfortiškiau vienam kelnys, vienam krašte, kitas kitam. Žinai, sako, nėra, man skirtumo, sako, treneris netgi sako, su Justu leidžia, sako, jeigu mes sako, jis sako, jeigu jūs norite, tai pasikeiskite, tai aš galvoju, bleb, kiek tos laisvės, nu, komanda turi, jeigu čia žaidėjai patys nusprendžia, žinai, kraštai simti ir keistis ir galiau taip po rungtynių irgi ir Edgaro Jokausko, da truputėlį klusteliau, tai treneris taip, nu, aplinkui tiesiog ramiai išdėstė, kad džiaugiasi, kad mūsų būdų krašto gynėjai universalus gali abiejose pusėse žaisti, tai čia sunku pasakyti, kieno tas turbūt sprendimas, aš labai abejoju, ar jau čia taip patys žaidėjai susimojuoja 15 minutę. Jo, kad čia keičia vis kraštais, manau vis tiek. Vis tiek daugiau yra vis tiek su trenerio žinia ir trenerių štabo, žinai, sprendimas. Dar taip, bet matai, būtų taip, žinai, rungtynių jėgoje, bet taip grinai po pertraukos ir tu matai jau, va, kas tai kažkas. Va, bet tokia, nu, įdomi situacija, dėl to, bet reikia pasidžiaugti, kad tikrai Pijus ten dešinę atakoja savo iš to kairio krašto, tokia, nu, labai, labai kokybiška, tikrai ilga perdavimą ir tokį gineitišką padavė, kur, bet šiaip gineičio tie pasiukai ir tie kampinio pakelimai, nu, blemba, labai, labai daug priduoda. Vienas tik nepavyko, kuris už smėlio pilies užkliuvo, Gvidas, matyt, atėjo jaunieji futbolos ir gali supylė pylimą kažkokį ten, tai, bet jo, šiaip, dar vieną dalyką, ką noriu paminėti, ir po pirmų rungtynių Edgaras Jankauskas nemažai kalbėjo apie tas varžovų provokacijas, apie tą perdėtą, galbūt, emocionalumą, apie tą kietumą žaidimo, apie atsarginių suolo tas reakcijas ir paskui, kad tai persidavė ir Lietuvos rinktiniai, tai man atrodo, kad čia yra va, ta pamoka numeris 2. Pamoka numeris 1 buvo ramybė žaidžiant prieš tokią komandą,
O pamoka numeris 2 yra, kad dažnai tos silpnos komandos, jos neturi pranašumo savo talentų, neturi pranašumo fizinių kažkokiu parengtumu, tai jos bando naudotis tuo, kuo gali naudotis, tai yra žaisti kietai, žaisti kaulą, pabandyti paprovokuoti, išmušti šviežių. Ir taip yra daroma, tai yra futbolo dalis iš dalies, galima ir taip sakyti. Ir Lietuvos rinktinė pirmą mače būtent atrodo, bent jau kaip ir kalbėjo Edgaras Jankauskas, kažkiek įsivėlė į tą visą reikalą. Ir antram susitikime tuo tarpu, šiaip tokių bent jau akivaizdžių dalykų iš varžovų kaip ir nebuvo matyt, kas būtų taip jau grinai kritę į akį. Bet man atrodo, kad ir čia dar kartą buvo padaryti tie namų darbai, buvo aiškiai iškomunikuota ir komandai, kad reikia nu, neįsivelti ir žaisti tiesiog tą savo futbolą, būtais geresniais žaidėjais aikštėj ir nepasiduot būtent tom provokacijom, o kad mažesnis visada bando rasti įvairiausių būdų, tai tai yra natūralu. Mes galbūt, kadangi esam visada tie mažesni, ir prieš mūsų varžovai, kai ateina vengrai, nu, jiem nereikia ten užsiimti provokacijom, nes jie žino, kad jie talentų yra pranašesni. Mes iš savęs tikriausiai nesam tokie futbolininkai, tokia tauta provokatorių, kurie ten eitų, gnybtų į tarpuko, į ten varžovą ir dar kažką darytų. Tai mes tiesiog tokie nesam ir dabar mes su tuo susidūrėm iš varžovų, prie ko nesam įpratę ir mus nu, kažkiek nustebino tai. Bet man atrodo, kad sakau, tai yra dar viena... Dar vienas dalykas į tą visą pamokų bagažą po va, šitų dviejų rungtynių su Gibraltaru. Bet mes turim prieš tuos, pavyzdžiui, vengrus žaist va taip, va, muštis tiesiog, kai jo, tie išdėtos. Bet žinai, viena yra gal tas kietas žaidimas, kur tu nu, nieko nenusileidi savo varžovai, nei kiekvieną dvikovą ten atiduodi 100%, kita yra... Kur tu dar, nu, ten, kaip šitas, kaip Savičiui, Turamas dar ir kekę suspaudė, nu, tai... Bet aš taip pat norėčiau paprieštarauti, nu, ar buvo ten tų provokacijų iš to? Tai, pirmąjame sakė Jankauskas, tokio, jeigu žinai, norėsi, tavo klipuką atsiūs pasižiūrėti. Čia turbūt, kad nėra Andora, pavyzdžiui, Andora labai garsėja Europoje, kur ten, nu, beveik kiekvienos rungtynės jų baigėsi vis tiek su raudono kortelė, nes ten jie... Jie žudo, spardo ir taip toliau. Tai čia aš irgi nepasirodė man taip, bet kad jau tokio brutaliai žaistų ir taip toliau. Bet faktas, kad tas įvartis įkrito labai vėlai ir to nervingumo buvo, tų klaidų buvo, aplinkybės tos aikštė vėjas sunkios sąlygos, varžovas vėlgi toks nu, kietas, spardantis, ten gerai gal tų geltonų kortelių net lietuviai daugiau prisirinko, atrodo. Ne. Bet iš kitos pusės, aš pavyzdžiui, vat, Girdvainio tos pražangos, tos stumtelėjimo antrajame kelinyje ir vėlgi raudonos kortelės, nu, niekaip nesuprantu, man atrodo, tai yra nepateisinama, kad ir ten tu žaidi prieš varžovą, nu, žymiai silpnesnį, bet toks stumtelėjimas, turint geltoną kortelę, nu, visiškai bereikalingas, taip, visiškai taip. Bereikalingoj, nepavojingoj zonoj, nu, man atrodo, toks patyrė žaidėjas. Kitas žaidėjas dar šalia buvo. Kitas žaidėjas su pasaugojimu, labai, nu, niekaip negaliu suprasti, aišku, Edgaras Jankauskas, aš klausiau, kaip vertinant, taip jisai sakė, kad na, čia teisėjas galėjo ir nerodyti, taip toliau per daug žaidėjo nekritikavo. Bet jis jau buvo parodęs raudoną varžovam ir čia, žinai, toksai tada nu, tai atsiranda... Čia, bet čia patyręs žaidėjas, kuris turi nu, šitus ne, tai, kontekstus jo, įvertinti. Bet, man, aš kalbu, atrodo, visiškai kodėl... nedovanotinas toks veiksmas, kur tu kontroliuoji, atrodo, rungtynes pasiekė tą įvartį nu, ir dabar taip visiškai save eliminuoji iš atsakomojo mačo ir ten tas 20 minučių sujauki jau taip rungtynes, kuriuose na, nevyksta tas idealus scenarijus. Aš suprasčiau, kad ten, žinai, 4-0, nu, tiesiog iš to noro. Dabar toks atrodo labai viskas ant snarglių ten kabo, nu gerai, ne... kontroliuojami ten tie varvekliai, bet vis tiek, bet, nu, bet taip, truputėlį, tai va čia toksai deguto šaukštas, bet šiaip kontrolė, nu, buvo. Nu, tokios situacijos tu atiduodi savo likimą teisėjui į rankas, taip, jis galėjo ir neparodyti tos antros geltonos kortelės, bet, sakau, turint omeny, kad jis varžovam tą raudoną tiesioginę yra parodęs, tai reiškia, kad, nu, jis tikriausiai tavęs jau nepagailės tokioj situacijoj, kur tu ant raudonos kortelės, tos, nu, antros geltonos kortelės ribos žaidi,
Ir jo labiau, kad tas veiksmas, nu, toks, ir... ką žinau, tiesioginis rankom stumimas, nu, tai... Kamuolys prasme... dar net buvo ten keli metrai gal tai, iki, ta prasme, iki jo ten... Nu, kodėl neskirtos antros geltonos kortelės, tu tai čia aš tai irgi visiškai ne... suprantu arbitro sprendimą, girdėjau, kad įvarčio laidoj kolegos ten labai, labai jau taršė tą teisėją iš Sakartvelo pirmųjų rungtynių, bet žvelgiant viską per ekraną, nu, nežinau, neatrodė, kad jis ten jau būtų visiškai iš konteksto kažkoks iškritęs. Ne, ne, ir tos lietuvių pražangos tikrai buvo, kur mes, sakom, daug geltonų kortelių, bet jos labai kietos buvo, iš tikrųjų, mūsų pražangos buvo aukštai pakeltos kojos, ten kartais, nu, kur gal nereikia ten taip stabdyti, galima paprašiau sustabdyti, bet buvo tokie momentai, kur ten, pavyzdžiui, Gytis Paulauskas taip įvažiavo, kad ten... Tai negavo dar tada kortelis. Jo, jo, bet ten buvo epizodas rimtas. Nu, matai, tos visos pražangos mūsų tos ir kortelės, nu, atrodo visos irgi logiškos ten susirinktos ypatingai pirmajame kelinyje, kur nu, praranda kamuolį, tada meta tam vieninteliam polėjui, tas bėga tiesiog tokio pavojingesnėje situacijoje. Džiaus Debaras, ten geriausias realiai Gibraltaro, vienintelis žaidėjas. Jisai bėga, kai Debūras, kai sako Rytis Vyšniauskas, jis bėga ir tada, žinai, viens prieš vieną, nu, tiesiog mūsų gynėjai ten ar vienas ar kitas jį greuna, tiesiog viską sustabdo vidury aikštės. Nu, normali pražanga, normali verta geltonos kortelės. Antrajame mučia tų bėgimų jau buvo mažiau, to pasaugojimo netgi daugiau, kur tu ten net jeigu pro vieną prabėgsi, tai vis tiek atsimuši kitą, kuris perims kamuolį ir tada jau visiškai jokios problemos antrajame mačia nebuvo. Tuo tarpu pirmajame, nu, tikrai iš tų prarastų tokių kamuolių, kurių buvo, taip, nu, pripažinkim, tikrai neišprovokotų tų klaidų daug, tai Gibraltaras ten uždirbo tų geltonų kortelių. Tai... Dar norėčiau trenerių štabo pagirti, jau jūs užsiminėt, bet ta ranka tikrai matėsi, pavyzdžiui, ir bent jau pirmam mače. Nu, nesikliuoja ta žaidimas, bet antram kelny komanda įmeta antrą polėją ir žaidžia labai aiškių planų, net atsibodo jau žiūrėti tos perdavimus iš krašto, visada taip pat, bet jinai laikosi to plano ir tas planas galiausiai suveikia. Tai Gvidui Gineičiui, pavyzdžiui, yra atrištos visiškai rankos, tu šauk iš kur nori, irgi aiškiai matosi, ką rinkti nenori padaryti aikštelėje ir man atrodo, ir patys žaidėjai visi viską žino, ir visi daro tai, ką treneris liepia, tai nu, iš tos pusės smagu taip, gal nepavyksta, pavyzdžiui, nu, būtų žiauriai gerai turėti tokį žaidėją, kaip, pavyzdžiui, Jamalį, kur ten įsijungi pažiūrėti, Ispaniją, Braziliją. Bet... Labai jau daug nori. Ne, bet, žiūrėt, būtų, jo, pavyzdžiui, tas pats Justas Lasickas, kaip jis klaidina varžovą krašte, ar ne, tu visą tai perkelk į baudos aikštelę. Viskas varžovas jau nebegali ten tave stumtelt arba ten kojos kyštelt. Jau ta rizika visai kitame lygyje ir jeigu tu klaidini varžovo baudos aikštelėje, tu gali daugiau savo erdvės susikurti. Tai jeigu turėtume tokį žaidėją, nu, pavyzdžiui, toks Arvidas Novikas būdavo savo geriausiais laikais dabar, arba tas pats Kalonas, turėjom Kaloną kažkada. Dabar tokio žaidėjo, kuris viens ant vieno baudos aikšteliai žaistų drąsiai, nu, neturim. Tas, nu, gal Fiodoras gali. Čia gali. Jo, bet, jisai, nu, tai Dožnikovas galbūt galėtų tą šitą. Valeika, jis gali įsivažiuos į rinktinę. Ir bet, žinai, čia turi užsiauginti ir to tokio didelio pasitikėjimo savimi. Tai turėtų čia viskas su laiku. Tada labai daug kas atsirakina, nes, nu, baudos aikšteliai jau varžovas nebegali tavęs nugriauti, dabar Lasickas apgauna, tai jis tiesiog... Bet žinai, kiek mes turėsim tave. Tų rungtynių, kur mes va tai va, galėsim ten baudos aikštelį žaisti vienas prieš vieną su varžovu, nu, mes vis tiek ne, nu, dažniausiai... Bus situacijų, bet dažniausiai mes yra mes vis tiek bėgantys. Kada mes paskutinį kartą baudinį tokio profilio žaidėjo, tai trūksta, aišku, tai rinktinį, čia... ta prasme, vingerių mes nelabai turim šiuo metu, turbūt tokių, vat, mūsų, gerai, kad mes turim bent jau tos kraštinius gynėjus, ne, kurie gali kilti ir atakuoti, bet jo, vingirių tas to, ką jinai jaučiasi, to tokio individualaus meistriškumo žaidėjų, kad jie gali ant savęs truputėlį pasimti daugiau, ten, kurios jau tu turi negaliai vienas ginti vienas, tu turi jau ginti dviesi ir tada jau automatiškai aišku kažkur kitur, ten tas laisvas žmogus atsiranda. Tai... Nu, bet žinai, čia, nu, žiūrint iki kokio lygio mes to žaidėjus turim, jeigu mes turėtume tokius lygio visų žaidėjų. Nu, bent Arvido Novikovo kvailėgį žaidė tokio lygio. Nu, jo, bet tai tu nori tokių penkių žaidėjų. Tai, ne, tai penkių nereikia, tu trys būtų bent jau. Bet bendrai, nu, tu paėmk, va, pavyzdžiui, žinai, nu,
Matas gali viens prieš vieną lošti. Bet gali jisai dabar mėnesį, kol kas gali, žinai. Kaip? Kol kas mėnesį gali. Tai tikėtina, kad po gero sezono jis gali, žinai. Po to Eligijų dar užmirštam, kuris buvo svarbi šitos komandos. Bet rinktinėje, prisiminkim, nu toks jisai... Kodėl? Man patiko. Po keitimo išbėgdavo, jisai nesužaisdavo taip kaip šiuo. Ne, pakankamai. Man patiko. Tai žiūrint iki kokio lygio, žinai, iki to lygio, kur ten lošia 80% ir lošia rimtai, tai va, kviečia važiuoja į Europos čempionatą. Aš, žinai ką, man atrodo, kad tu gali tą žaidimą tiesiog taip taktiškai sudėliojus, kraštą greitai pakeitus, perkelti, vat, pavyzdžiui, tą Lasicko žaidimą ne aikštės krašte, o baudos aikštelėje tiesiog, nu, tam tikrose situacijose daugiau to žaidimo baudos aikštelėje ir tada varžovai tiesiog sudėtingiau. Bet, nu, pažiūrėk, aš, pavyzdžiui, prisimenu prieš kokius, nu, ten Pankratievo laikais, nu, tu vienintelis žaidėjas, kuris turbūt galėdavo iš vis taip viens prieš vieną palošt, tvarkingai, nu, gal Černykas iš savo tos kokybės priimimų, sprendimų ten ir taip toliau iš tos ramybės kokybė jausdavosi. Bet vienintelis žaidėjas būdavo iš vis Arvidas. Nu, kur ten, jo, ten visiškai duodė ir ten, žinai, ir pats groja, ir pats dainuoja, ten viską daro. Ir nu, tikrai, nes, nu, vienintelis ten, žinai, ir tą kamuolį, kad ir ten kokį kartą praranda, bet jis, nu, kiek žaidžia su, nu, vienas tikrai žaidėjas, žinai. Ir kai jį neutralizuoja, nu, tada iš vis nėra kam. Dabar tai tų žaidėjų, nu, taip, tas lygis gal truputėlį ir menkesnio lygio, bet A lygos, pavyzdžiui, bent jau standartais, nu, yra tų žaidėjų, kur dar jūs viens prieš vieną gali žaisti, nu, kai Dolžnikos, kai Vareika, kaip, nu, Gratova nėra jau kurį laiką rinktiniai, žinai, bet ir tas dar kažkiek, nu, nu, tokiu dar žaidėjų dabar atsiradė kažkur, nu. Nu, tai vat Vareika, Dolžnikovas, turbūt čia tas mūsų yra. Na, lygis gerai, lygis, turbūt, nu, bet... nu, tai trys žaidėjai prie plius veteranai. Aš dar, žinai, taip atsargiai, kol kas žiūriu, žinai, vis tiek, dar jauni futbolininkai, žinai, su savom visų problemų. Tai aš suprantu, kad tas, nu, kaip čia ribotumas, tai jaučiasi labai, žinai, ir ypatingai, nu, stabilumo nėra, vėlgi, žinai, vienas rungtynėse, kitas kitose ten kažkur gali iššauti. Nes šiais laikais, kai yra varas, nu, čia labai didelis ginklas, ta prasme, tas ten, pavyzdžiui, vakar ten Jamalio uždirbtas baudinys, nu, nesąmonė realiai, bet, žinai, šiais laikais tokius baudinius uždirbė, tai va, aš sakau, nepamenu, kada mes paskutinį kartą uždirbom baudinį ir kas uždirbo. Nu, bet tam pačiam pirmininkis, pagalvokime, tam pačiam Černykui, nu, žinai, jau 33. Nu, rungtynėse su kuo čia dabar su... Nes pastarasis baudinys, kurį mušė Lietuviai, man atrodo, yra neįmuštas Novikovo... Bet čia jau senokai turbūt, ne? Nu, prie... Reinhold Bro, ar kaip čia sakė vakar? Lemova, ne, kitaip, žinot. Reinhold Broj. Nu, Broj gal, jo. Reinhold Broj, tai įsiminkit, nes dabar Broj, yra vėliau. Reinholdas Broj. O kas nes, taip sakė? Nu taip, tiesiog mes išrišom vakarą, kadangi pergalė buvo tokia įstabi ir nugalėti ta... Prancūzijos 19-mečiai, tai manau, kad na, iš pagarbos jau architektų iš tos pergalės reikėtų žinot, kaip tariamas buvusio rinktinės trenerio vardas ir pavardė, tai ten jau atlikom tokią tyrimuką. Rytis pajungė filologijas. Jo, Rytis pažįstamas filologijas pajungė ir išsiaiškinom, kad Reinhold Broj. Jo, kažkas to. Taip turėtų skambėti. Ruslanas dar turi mums klausimą. Atleiskit, atsakykit, prašau, kaip neišmanančiam diletantui. Čia skaitosi normali stadiono danga, kažkoks sėklus baseinas mano akimis, ar aš tiesiog sliekų baseinė ieškau. Tai sliekų gal ir stadione buvo galima rasti. Šiaip labai matėsi, kad daug to smėlio gyrėsi, kad ten šimtus tonų išpylė, tai labai gerai. Kažkiek ten šimtą pem tonų. Eik, tu, šimtą pem tonų. Nu. Wow. Tai va, tai turėjom tokią smėlio dėžę. Dar pradžioje atrodė viskas neblogai su ta danga, bet vėliau Černykas kamuolį vejasi ir tas kamuolys vėl atšoka nuo vėjos, tai jau ta sekmanį žaidžia Žalgiriai beje šitam stadione. Tokius laikas, ne, per vėlykas, tikrai daug žiūrovų bus, aš manau. Tai man įdomu, kaip atrodys ta danga po vakar, nes dar vakar mes užsukom, gi tavo fotosesiją darėm ir tada niekas ten tos aikštės netvarkė, ne? Tu kresnis, kai pezi čia, tai po to žmonės paklausė.
Bravo, apie Mariu tokį visai kitokį, žinai, vaizdas, sudary žmonės, žinai, ten... Influenceris. Influenceris jau daėjęs fotkį, da trys ir reikšt. Į TikToką po to susimės įsikėlę video. Ja, ja. O tvarkė per rungtynių pertrauką aikštę? Kažkas Bars bandė 10 tūkstančių laimėt per pertrauką rungtynių. Ne, bet ar buvo brigada žmonių, kurie... Ne, mačiau, žinau, kažkas... Smėlio pilį gražiausia, kas sustatė per 10 tūkstančių laimėt. Futbolo mėgėjas dar klausė, su kuo Mantas jautė geresnį ryšį komentuodamas Ryčio ar Arūnų, tai su abiem labai puikus ryšys yra jaučiamas šiai žmonėm. Ir bet dar vis tiek su kažko labiau gal, ne? Vis tiek, ne? Mamą ar tėtį labiau myli. Ir dar buvo klausimas, ne, dėl, buvo klausimas dėl žiūrovų, buvo, nežinau, tikslaus skaičiaus virš 6, man atrodo, šiek tiek gal tūkstančių. Atrodo mažiau, žinok, kažkaip žiūrint per... Tie užvartės buvo visiškai tuščios praktiškai, o šiaip tos centrinės tribūnos visai neblogai užpildytos. Tai buvo klausimas, kas turėtų vykti, kad užpildytume Dariaus ir Girėno stadioną. Buvo klausimas, tik tai pastabą gavau, kad Džesikutės koncertas nesiskaito, tai mano jau Tomas čia tai... klausė, tai nežinau, nebežinau tada. Tai pacituojant Andrių Kubilių, tai reikia, kad atvyktų Londono Chelsea, Madrido Realas, Brazilai ir užsipildys. Nu, ką žinau, tu prasme, man atrodo, kad 6 tūkstančiai su Gibraltaro yra visai normaliai. Aš atsimenu LFF stadione kartais ten, kai prastesniai laikai būdavo išgyvendavo rinktinė, tai ten ir prie rimtesnių oponentų. 2-3 tūkstančiai ateidavo ten, tai nežinau, 6 tūkstančiai aš manau, kad čia yra... Vis tiek antradienis, ta prasme, čia, žinai, neprivažinės iš visų daugiau nei telba LFF stadione, tai reiškia, kad jau būtų nebūtų kur obuliui nukrist. Tai yra daugiau negu tie rungtynės su Portugalais, Anglais. Tai čia, žinai, nu, tikrai man atrodo, kad nu, pakankamai reikia objektyviai vertinti ir vėlgi labai gera Edgaras Jankauskas po mačo pastebėjo, kad mes čia kalbam, kad nu, iš federacijos pozicijų, kad nu, jo, su San Marinais nepririnktume žiūrovų ir taip toliau, bet labai svarbu paminėjo tokį faktorių, kad patiems žaidėjam, ta prasme matomumo prasme, kur tu žaidi ten su Rumunija, Kosovo, žinai, ir kur tu žaidi su San Marinu, sako, jeigu mes būtume ten tam Rusy, kaip tu ten man tai na, įvardinai. Bet tai tikrai Rusys. Tai, sako, nieks į mus iš vis tada nežiūrėtų ir sako, labai abejoju, ar tų žaidėjų ten 7, ar kiek dabar, va, pavyzdžiui, pasirašė čia per pastaruosius metus iš lygos tas sutartas užsienio klubai, sako, ar tiek mes galėtume sudominti užsienio klubų, kad tiek žaidėjų išvyktų. Tai čia labai toks yra teisingas, man atrodo, akcentas, kur taip nebuvo pagalvojęs iki vakar dienos. Dar vienas vos highlightų nevirtęs epizodas, kadangi aš live užsiminėjau rašymą ir prie televizoriaus ekrano sėdėjau, tai jūs gal nematėt, bet kai Dolžnikovas labai pavojingai smūgiavo į vartus ir vos neįmušė į varčio, jeigu jis būtų įmušęs į vartį, tai transliacijos žiūrovai jo nebūtų išvydę, nes tuo metu kamera kažkaip buvo sutelkusi dėmesį į kitą kamulį, kuris ten aikštės vidury buvo. Tai įsivaizduojat, būtų įkritas įvartis ir vienas iš dviejų ir būtume jo nepamatę bent jau gyvai. Jo, mums sakė per transliaciją du kamuoliai aikštėje, bet aš kol susigaužiu, paskui jau ten jau prasidėjo kažkas kitas. Ir rodė ne tą kamuolį tuo metu. Tai tu tokio visada lėtesnio savo. Nes Rytis tuo metu jo ir perėmė. Nu, jau galvoja kolega, pažiūrėjau patyręs, nes įgaudo, tai veteranas perėmė. Beje, 6102 žiūrovai buvo. Prašau, su 207 žiūrovais oficialiame protokole, kuris stebėjo pirmą mačą, tai yra 30 kartų daugiau. Tai tai labiau negu mėly futbolą, negu portugalai. Taip. Galim ir taip sakyti. Ok, gal keliaujam jau nuo rinktinės, daugiau nei 5 minučių paskyrėm jai. Ir trumpai apie U19. Vakar nugalėjo prancūzus, čia... rungtynės, nu jo, turnyro prasme jos nieko nelėmė. Iš kaip viso... nelėmė? Tik atbaigęs, man atrodo, iškis. Tik 3 mačai buvo. Grupė ir prancūzai taip buvo laimėję pirmasis. Matysas Telis ant solo pradėjo. Tai prancūzai iškovojo tą vienintelį kelialapį tolyn. Belgai irgi surinko 6 taškus, mes su Olandais likom po 3, bet vis tiek paskutinę vietą užėmėm, nes tarpusavio rungtynės pralaimėjom. Ernestas Gudelevičius, Fiorentinos primaveros žaidėjas. Ir mačiau, kad daug žaidžia primaveroje. Jo, 2 įvarčius įmušė, fantastiškas pasiekimas, liks į istoriją, jis Lietuvos futbolo tikrai rezultatas. Nu, čia vienas tokių
Nu, tikrai spūdingesnių pastarojų metų. Ir smagu. Ir vėlgi tas pats Edgaras Jankauskas užsiminė, sako, nu, buvo paprašytas pakomentuot, kaip čia sureaguoti į tą pergalę 2-0 prieš sako, prancūzus. Nu, mes prieš prancūzus, sako, bet kokiam lygiai, ar 15-mečiai, ar 16-mečiai, ar 19-mečiai, sako, ar nacionalinės rinktinės, sako, nu, čia bet kuria tokia pergalė reikia pasidžiaugti ir turbūt, nu, jinai, šiaip manau, kad gal pirmoji iš vis per visą istoriją, turbūt? Aš dabar taip nepasakysiu jau taip 100%, bet manau, kad nu, mes prancūzus nugalėtume futbolo aikštėje, kad ir kokia amžiaus grupė, ar ten, nežinau, nu, fantastiškas rezultatas tikrai. Reinhold Broj, tikrai puikus pasiekimas. O tai žiūrėkit dabar... Netgi be Jansono buvo rinktinė irgi, nu, kas šiaip vienas lyderių buvo komandos šitos. O žiūrėkit, tai gal Burdzilauskui dar kartą atsiprašymo. Aš vakar žiūriu ir net žiūriu startą Burdzilauskas, galvoju, okei, okay, nu čia matyt reikia pradėti labai rimtai vertinti. Ne, bet jūs nejaukaukit, Burdzilauskas lygos dabar kontekste taip, fantastiškai gerai. Atrodo. Bet du yra Burdzilauskai, tai čia irgi reikia nepamiršti. Tautvydas žaidė. Jaunesnis. Jo, Ernestas. Tas vėliau sugeneruotas. Ernestas. Sunkiau tam sekėsi su Ernestas, tai startinis, man atrodo, irgi. Ar žaidė, nemačiau Danijos sudėties, nu, ta prasme, Danijoje, kuri žaidė. Bet Danijoje viskas liūdniau, 21 metų rinktiniai mūsų baigėsi ten. Skaudus pralaimėjimas. Tai kol žiūri, tai U19, šiaip reikia pažymėti, kad čia mes jau buvom elitinėme etape, jau prieš tai čia trečiasis trankos. Nuo suolo kilo Ernestas Danijoje. Bet, nu, A lygoje tikrai šiemet nu, labai, labai daug pridėjęs. Tai trečiasis atrankos etapas jau vien žaisti vienoj grupėj su prancūzais, belgais, olandais, jo, tai ir lietuviai ten, ir vat, nu, aišku, iki tol nebuvom neįmušę nei vieno įvarčio, 0-6 buvo, bet po to įveikė prancūzus, kad ir ten parotavusius, ten telį, paliko ant suolo. Bet buvo šiaip vienas kitas tikrai iš Prancūzijos užsienio. Vertė vieno, atsiverčiau 14 milijonų. Eliesas, Eliesas grupį jaunesnysis ten žaidžia irgi ten Zidano sūnus. Ten Zidano sūnus to nebuvo. Iš kitos pusės man vėlgi, kad ir kaip čia ta pergalė tokia ryški būtų, bet Reinholdo Broj tas ta leksika ir tie žodžiai prieš išvykstantį turnyrą, kad jis čia, nu, tai 5 taškus reikia paimti ir kelia uždavinį gavęs tokius varžovus apie 5 taškus. Tai vėl, nu, aiškiai signalizuoja, kad, nu, kažkur suskrajoja ne toj planetoj sukasi tenai, kaip kai va, pavyzdžiui, vakar dabar gaunu pušą ten futbolo tas Brazdeikis, norėjau sakyt Buzelis. Peza, atvažiuos Sabonis, laimėsim viską, ar ką ten. Nu, jeigu jis atvažiuos, laimės viską. Je, nu, tai bet su Saboniu kartu jau išvis bus. Atvažiavę dviese, su Arvidu, čia su laimės viską. Nu, man, ta prasme, aš suprantu tą, bet čia akivaizdus nėra. Bet pasižiūrėk, Dune, pasižiūrėk. Nu, tai. Bet ta, nu, tai, ta mokslinė fantastika. Ne, bet ta pompastika, čia amerikietiškas, Buzelis yra užaugęs Amerikai, ten visiškai Amerikos kultūra. Tai aš tai, pažiūrėjau, jūs ir pykstat ant Transinvesto komunikacijos. Nu, jie yra kitokie. Pakalbėsim tuoj. Jie kitokie, jie kitaip mato pasaulį, kitaip šneka. O, nu, bet jis juokingas atrodo, nu, kai sužaidė. Ta prasme, nu, dėl to, kad žiūrėk, mes lietuviai tokie, mes... Dar prieš savaitę tu gali apie Reinholdą Broj kalbėt, kad, nu, jis kitoks, jis, nu, tikrai kitoks. Jis mūsų Lietuvos futbole mes matėm, kad, nu, jis kitoks. Tai. Ne mums suprasčia, nu, jis kitoks, žinai. Bet tada 3 rungtynės, nu, tai dar vakar ten, jo, nu, rezultatas, va, čia toks įdomus ir taip toliau. Nu, ir grįžta. Ir grįžta apsijuokęs, nu, bendrai. Nu, ir bet visus Mickey Mouse'us išvadina, iš pat pradžių pusę Lietuvos futbolo išvadina Mickey Mouse'ais, po to jis kitoks, grįžta po 3 mačų, kur, nu, akivaizdžiai visi žino, kad, nu, prieš tos varžovus ten nieko nesugebės padaryti, nu, ir tada kas Mickey Mouse'as. Ta prasme, kaip... Bet, žinai, aš galvoju, pavyzdžiui, aš tai net nežinau, kas taip sakė, taip dabar mano kysė, tai jisai, žinai, paėmė prancūzus ir, ta prasme, sužadė gerą ciklą, tai, žinai, čia irgi klausimas, kiek kas užfiksavo, kad jisai tokį, pavyzdžiui, tai mažai kas užfiksavo, aš nebejoju. Aš manau. Mažai kas būtų užfiksavę, kad ta rinktinė, nu, bet, kažkur buvo išvažiavusi, jeigu nebūtų prancūzų. Tai čia, nu, žinai, kas ką vertina, nu, taip rezultatas 2-0, žinai, bet tie visiškai nemotyvuoti, tie, nežinau, ten. Nu, bet nebūtinai. Bet matai, mes jau žaidėme elitiniame etape, kiek mūsų jaunimo rinktinių ten. Tai gerai, nu, tai ir tai sakė, kad, nu, varžovai patirtį kaupsim ten ar taip toliau, o ne 5 taškus dabar surinksim ir mes tai į kitą etapą čia išeisim, žinai, nu ir tada, nu, nežinau. Žiūrėk, čia jo
jo linija, jis nu, visus Mickey Mouse'ais išvadinti, o po to pats su pelės ausim tokiom liekinu. Tai... Matai, ne, mes lietuviai esam tokie, kad mums geriau kukliai patylėti ir tada kažką laimėjus kiti pagirs, žinai, bet kiti žmonės kitaip gyvena. Kita, nu tai gerai, einam prie Transilvesto. Gerai, tai dabar Buzelis apie pasakęs, prie kitokių kad viską, viską laimės. Nu, no. Tai tu jau dabar tau jokingai skamba. Taip, nes nu, man, tai, man trūksta kuklumo. Tai aš dabar po Puerto Riko nuotykio, jeigu jisai dar netyčia. Jo ten nebus. Nu tai gerai, tai sakysiu, nu... Matuk. Matuk, tai kaip čia? Nu tai... Nu nežinau, ne. Mes tiesiog kitokie, mes kitaip sutikti. Gerai, žiūrėk, einam prie tų kitokių Transinvestas. Posto pradžia. Jau dabar toks naratyvas Lietuvo ir... Jeigu tik kas, nu jis kitoks, nu suprast reikia, jis kitoks, nu jėtų, jėtų. Žiūrėk, kadangi iš futbolo visuomenės ir žiniasklaidos pasigirdo daug klaidinančios informacijos, neva negailestinga klubo vadovybė tiek daug pasiekusiam vyr treneriui Giedriui Barevečiui už tris paskutinius pralaimėjimus nepelnytai nukirto galvą, čia šiaip turėjo būti kablelis ir sakinio pradžia, nes kadangi nu, padėtas taškas, todėl, būdami atsakingi, privalome informuoti, kad Vilniaus rajono Transinvest klubui užkopus į lygą Giedrius Barevičius nebuvo ir negalėjo užimti vyr trenerio posto dėl sekančios priežasties. Norint klubui žaisti lygoje, čia reikia žodžiu pro licenzijos. Nu, čia viskas yra aišku. Ir žodžiu, likdavo tuščia techninė zona. Be jokios abejonės Barevičiaus nuopelnai bus įrašyti istoriją auksinėmis raidėmis, nenurašykime jo, niekas netrukdys jam gavus reikiamą pro trenerio kvalifikaciją vėl prisijungti prie vyrų klubo. Vadovybė atsižvelgus į Barevičiaus nuopelnus jam ir dabar pilnai kompensuoja pro kvalifikacijos trenerio kėlimo kursus, kad jis kuo greičiau įgytų reikiamą trenerio licenziją. Tikėtina, kad jis nuo savo sukurto darinio niekur netitrūks ir dirbdamas su klubo jaunimu greitų laikų įgys pro licenziją, beje jis dar A neturi, tai... iki pro dar, kad ir vėl galėtų prisijungti prie jo subrandinto pagrindinio kolektyvo, kuris dėl sumanaus Barevičiaus vadovavimo taip greitai bėgo pirmin, kad jam net pritrūko laiko mokslams. Futbolo sirgaliai, žiniasklaidos atstovai, komentatoriai, atsižvelgdami į Barevičiaus nuopelnus jį ir šiame sezone įsivaizdavo vyr trenerio postę ir A lygoje, nors klubo socialiniai tinklai to niekada neįvardino, bet gerbdami Barevičiaus nuopelnus ir privatumą, to viešai ir nepaneigė. Stengsimės padaryti, kaip geriau treneriui Barevičiui, o kaip išėjo, patys matote. O kad klubas įsitvirtintų A lygoje, mes naujam vyr treneriui Vincevičiui palinkėkime visokerio pasiekmės ir kuo gausesnio sirgalių palaikymo. Jūs durniais mus laiko, tai kas jums yra? Jie kitokie. O kas tau blogai su šito? Kas? Viskas, blėt. Kas? Viskas klubas blogai. Išdėstė juodą ant baltą. Išdėstė jie. Nu, ta prasme, nu, tu rimtų juokauji. Nu, akivaizdu, Giedrius Barevičius buvo vyriausias treneris. Jie galvojo, pizdum, įrašysim Žydrūną Grudzinską į protokolą vyr trenerių ir važiuosim toliau. Federacija sako, žiūrėkit, palaukit, jeigu pas jūs Žydrūnas Grudzinskas yra vyr treneris, tai tegul jis... vadovauja komandai, tegul jis eina dalinti interviu, ane? Taip. Tada atėjo kažkokie pralaimėjimai, dar kažkas, nu ir tą Giedrių mes dabar į jaunimo sistemą kažkur išmesim. Nebus jis jaunimo komandos treneriu, galiu duot nukirst. Gal jis liks tam klube, nes vis dar yra tokių kalbų, kad gali būt, kad jisai ten liks ir gal viskas gražiai susidėlios, bet nereikia čia durninti visų aplinkui, nereikia rašyti savininkui durnų postų ir nereikia, nu, ta prasme, nu, čia yra košmaras, blėt, kas vyksta. Nu, aš negaliu patikėti, nuoširdžiai, nu, čia yra, aš jau sakiau, kad yra kaimo mentalitetas. A dabar atsisėda savininkas prie klaviatūros, suskrebena kažkokį tekstą, tada visiems ale viskas pasidaro aišku, gerai, tu penkis iš... 7 iš 8, nu, įtikinsi, o, tai čia klubas tai parašė, nu, ne, nu, visiems viskas aišku, kas su tavo futbolu bent kažkiek draugauja, nu, baikit jūs juokint, nu, ta, čia cirkas, aš Transinvestą dar taip aukštai parašiau tam sąraše, o, Jesus Christ. Man ką, tai, kodėl jums taip skauda? Man, nu? Tai, jeigu Europoje mūsų klubas šitas Lietuvai atstovaus, tai aš sunkiai įsivaizduoju, kaip Europoje dalyvaujantis klubas, nu, negali turėti... Tai yra, neturi interneto svetainės. Nu, tai čia dabar dar vienas. Toliau rėšiu savo vagą ir, nu, manau, kad, ta prasme, jeigu
tos interneto svetainės artimiausių metų neatsiras, na tai tada klubai negali būti, tai vis tiek yra licenzijavimo dalykai ir taip toliau, negali mūsų mėgėjų klubas tokių formalumų nesusitvarkęs būti priimtas į Europą. Kur tas pranešimas dėl patažinės? Tai va, matos, kad ne tai, kad nebuvo įvardintas, bet socialiniuose tinkluose nebuvo įvardintas, bet kai Griedrius Barevičius buvo tarp trijų geriausių Lietuvos trenerių renkamas futbolo rinkimuose, tai jau buvo vyr treneris Giedrius Barevičius Transinvesto, bet staiga tapo nebe vyr treneriu. Ką jūs čia bandot apgauti? Bet iš kitos pusės, man tai aš dar truputėlį tokį pastebėjimą pasakysiu, kad žinai, būna specialistų, kurie tiesiog dirba ir mano, kad tos licenzijos nėra galbūt tas dalykas, kuris yra pats būtiniausias. Ir aš kažkaip įtarčiau, taip tik tai grinai subjektyvę savo nuomonę pasakysiu, kad Giedrius irgi yra iš tų specialistų, kur galbūt į tuos mokslus taip nesiveržia, kaip pavyzdžiui, sakykim, Dovydas Lastauskas. Ne, tai gali būti, kad jisai uždelsė. Nuo mažų dienų ten, sakykim, ėjo savo liniją, ėjo viskas laipsniškai ir taip toliau, ir vat atėjo dabar į treniruoja Sūduvą, dirba su pro licenzija, niekas nesuka galvos, viskas su diplomu tvarkingai ir taip toliau. Tai Giedrius, sakykim, su tuo visu klubo tobulėjimu, na, turbūt jisai netobulėjo tą licenzinę prasme taip, kaip tas klubas tobulėjo. Ir čia galbūt vėlgi klubo savininkam, tai turbūt irgi nepatinka, kai truputėlį gal pro pirštus žiūrima į kai kuriuos dalykus. Mes galim prisiminti, pavyzdžiui, Žau Martinsas, kur buvo treneriu Panevėžyje dirbo po to. Bet tai tu žinojai, kad jis neturi tos A licencijos. Tai ir dabar čia lygiai žinom mes, kad jau kurį laiką, kad Giedrius Barevičius neturi, bet kiek jis pastangų deda. Ne, tai čia yra kitas klausimas. Nežinom, bet tai iš klubo pozicijos, tai tu pradėjai sezoną su juo. Taip, bet jeigu žinai tų intencijų ir to, per keletą metų tu nematai, o jau mus pradeda kažkas skalpuoti ir duot mum per galvą, kad tos licencijos nėra ir mes jau čia negalim apeit, tai tada ir turėtų ir iš paties žmogaus, man atrodo, tas entuziazmo to turbūt turėtų būt daugiau. Ir aš atsimenu su Žau Martinsu, kai, žinai, sako, paėmė į Žalgirį, ir kalbu su Šemberu, tuo metu ten vadovavo klubui, dar jis dirbo klube. Sako, aš nesuprantu, kaip jis tos licenzijos, sako, ne. Jis jokio noro nerodo ten, žinai, Portugalijoje kažkur į kažkokius kursus tipuolę užsiregistravęs, bet jis net ir A tipo, lygiai ta pati situacija, kaip Giedriaus Brežis, sako. Jis matyt suvokia, kad, žinai, jau treniruoja tą klubą, jam iki proda reikia ne tik tai vieną laiptelį pereit, bet dar yra pirmą gauti, reikia po to pro, ir jis kažkaip nededa tų tokių pastangų, nes jis jau dabar daro, tai jam tik tai to popierėlio reikia, sakykim, kur tu dirbi, bet diplomų neturėdamas, daug žmonių dirba darbą, diplomų neturėdamas, ir atrodo, jam nereikia to, žinai, diplomų tenai, tai gali būti toksai atvejis, kad, klubas truputėlį nebuvo patenkintas. Bet taigi sako, klubas įgis su pro licenziją galės grįžti. Ką tada Vilivencevičių jau viso gero, dabar Barevičius su pro licenzija sugrįžta. Tai kol įgis, tai čia pasikeis dar trys treneriai. Tai apie ką ir kalba yra. Žiūrėk, jie kaip tu viską... Kitokį. Ne, tu teisingai viską išdėstai, bet klubas jisai stengiasi būti, nežinau, toks geras visiems, kaip čia pasakyti, aprašo tą situaciją. Tu irgi viską teisingai sudėlioji. Pradėjo federacija juos spausti, jam irgi mato situaciją. Gal prasčiau startavo, negu tikisi. Tada nusprendė patraukti tą trenerį. Jau girdėjom kalbų, kad ir prieš sezoną nėra labai tokia tvirta pozicija. Ir tai viską sudėliojo, tada jau bando į savo pusę paklodę pritraukti ir, žodžiu... Tai sakau, bando laikyti visus aplinkui durnais. Ir tada pats durnas atrodo. Aš sutinku su Mantu, kad ta tokia, kaip čia, retorika, tokia kažką, kažkur apmuilint, kažkur aptakei, čia aiškint, kad čia kažkas sugrįž, kažkur atleistas, neatleistas. Tai žiūrovai, komentatoriai, žurnalistai, durniai nesuprato, ką mes čia šaunuoliai darom. Žiūrėkit, Anglijoje klubai, jie
finansinius pažeidžia taisyklės finansinės. Ir nors vienas prisipažįsta, kad taip mes pažeidėm. Irgi ten kūrė istorijas, rašinėja. Rašo tokį postą Facebook'e? Dar netokius parašo. Ta prasme, per daug čia ieškot slibų. Ne, bet pas mus, žinai, dėmesio toks ir jau gal per daug tokiam, žinai, klubui. Bet pas mus per maža ta rinka, kad tu čia tokias, ne, darydamas, supranti. Gerai, kiti nieko nerašo. Geriau nieko nerašyti. Geriau tikrai nieko negu tokią šūdą. Interneto puslapį, kuriame tvarkingai būtų žaidėjai. Blogą galėtų savo vesti. Vėlgi blokas, žinai. Treneriai, tai. Kur supranti, galėtum rast, kas tas jau tikrai specialistas ir niekam ne. Tada jokių spekuliacijų na, nekiltų. Bet kai tu nesi susikūręs puslapio ir kažkokiais pezėsiais užsiimi socialiniai adėjai. Aš paskaitysiu, nors nelabai perskaitau, bet rašykit. Atrodo, nežinau, nu vyras daug pasiekęs, milijonus uždirbęs, kalbu apie savininką Pelėdą. Ir dabar tokius šūdus rašytam Facebook'e. Nu, tai jis gali daryt, ką nori. Jis įžengė į futbolo visą šitą jau šovė patranką į aukštumas. Nu, tai dabar reikia daryt normaliai, nes jeigu nedarysi normaliai, atsisės Bagdonas Krasnickas ir Tamulionis ir duos pizdį gerai. Aš neduodu, man tinka. Nu, tai gerai, tai va, tau tinka... Ambasadoris, bet matai, kaip su tais ambasadoriais nu, baigėsi. Ten Aurimas Tamaliūnas dirba, tai... A, girdė, žinai, kaip su tais ambasadoriais baigėsi čia. Ne, man tiesiog, man patinka, jeigu žmonės, ta prasme, jeigu nori save išreikšti taip, tai lai išreiškia, kitas nežinau, gal... Žiūrėk. Kiti sutinku, turi talismaną keistą. Reiškis kaip nori, bet pirmiausia, prieš raišką puslapiukas turi būti funkcionalus, kuriame... Dėl puslapio sutinku, galėtų bent jau kažkokį simple susikurti. Tikrai nesunku, nu šiais laikais, ta prasme, kad šablonų pilnama. Bet bendrai paėmus, žinai, tai nu, tas atleidimas trenerio, kuriam tu tą kelią visą nuėjai ir dabar trys pralaimėjimai, žinai, su tikrai ribotu biudžetu, taip gal tos ambicijos, čia žinai, va, podcasteriai į šeštą, septintą poziciją ten, kai kurie užkėlė, žinai, ir jau čia aš sutinku, kad susisuka ten šaratai turbūt ir vadovams, ir savininkams, ir taip toliau, bet, nu, jeigu tu objektyviai vertini, nu, tu supras turi, kad tas klubas, nu, jis nežengė tokio kokybinio čia to žingsnio. Čia dabar kaip Panevėžys žino, atleistų. Jo, nu, lygiai tas, nu, jis ta prasme, netapo per tos kelis mėnesius tarp sezonį tie geresnis, kad jis čia dabar taikytųsi į tą penktą poziciją dėl Europos kažkokių kovotų. Nu, jis lygiai tas pats klubelis, kuris yra pernai metų pasipildęs, nu, pridėjęs 3-4 žaidėjus. Viskas. Nu, ir dabar tu nueini kelią nuo ten tos antros lygos, viską laimi, ten, nu, taip, iššokė aukščiau bambos ir taip toliau, ir trys pralaimėjimai čia toje lygoje. Ir tu tiesiog paliosuoji tą žmogų, su kuriuo, nu, užaugai, kuris tave čia taurė į tą taurę, galiausiai trofėjų laimėjai, nu, visiškai nesuvokė. Jo labai ir nepakeitė, tu žinai, kažkokio čia labai aiškiai upgrade'o nepasidarėjai, aš mano akimis, ta prasme. Ir čia žinai, jau vėl, tai... ta, kaip klubo vadovams susisuka, nu... Nu, vėl turi klubą, pradedi kažkur vadovaut, kažkur, čia, žinai, nu, tokie Romanovo metodai ir apraiškos ir retorika, net kažkiek irgi yra panaši, nu, kur tu atrodo čia visas tas vadeles, žinai, stuminėjai, nu, tai man atrodo, kai, sakau, reikia nusiperki namuką miške, sėdi kojinėm, vaikštai, laužas, knygas skaitai vakare, aš taip įsivaizduoju. Kaip čia orę senatvę, o ne kažkur postų rašinėjimą ir o tu esi matęs, Aurimai, kad Anglijos klubas rašydamas rungtynių apžvalgą kirstų savo treneriam, kirstų savo vartininkui, kuris ne, nu, tai, vartų bet nepaliko. Tai, bet man tai ir ką? Įsivaizduoji? Nu, kaip, bet, Tepui pizdako duoda ne, adminas. Bet, klausyk, bet ant kiek, nu, tu savo žaidėjus pats aiškini, kad, nu, tas vartininkas, nu, treneris čia mūsų dabar daro... Išderino mechanizmus. Taip pats eik ir tai tada faktas, treniruok, kad, nu ar taip, čia... Ne, tai faktas, aš taip nedaryčiau ir nesiūlyčiau taip daryti, bet jeigu jis taip daro, nu, tai ok, nu, arba ta pasme, lai daro. Gali tą savo nuomonę, nu, pasakyt, va, kažkaip įsivaizduoju, kad jau supiesi, lūželis televizorius rodo, nu ir savo nuomonę turiu asmeninę paskyrą, brūkšteliu kažką, bet trenerių štabas dirbas pagal save ir viskas. Ir kitam mače aš vėl matau, kad tiem treneriam yra dzinka, ten kažkas iš krėslo rašė ir jie toliau dar. O tu dabar
išlasdavoji vartininkas ten suklydo, treneriai čia atlikė keitimų, padarė keturis. Ir viską išderino, ir jau kitas mačiukas, jau tu matai, kažkino ranka iš viršaus nusileidus, jau vartininkas kitas, treneriai jau vėl su tais keitimais jau atsargiau. O tada dar treneriai tą... Jo, ir tada galiausiai dar... Bet tai, nu, pažiūrėjau, Gediminas Žemelis tą patį daro. Nu, bet tai čia... Nu, tai, o čia solidu. Nu, tai čia visiškai nesolidu. Nu, tai vienas nurimo kitam paumėjimas. Nu, tai. Abejoju, kad pamokė tiesiog. Atjungė. Neprisėdo. Nu, tai, tai, nerado laiko, ne? Nu, bet tai, nu, čia toks, ką aš davdu, ta žaidimas, tu, lemą, nežinau, tu su pulteliu nusipirkęs, tu taip... Nu, bet aišku, kiekvienų... Nu, pagyvina bent jau kažkiek. Tai va, pasakau. Bet tik, kai man tas sako, to Premier lygoj turbūt, nu, jau ne, retai, tai čia, faktas, čia jau. Mūsų tą provincialumą parodo, žinai, tai, kai man, pas mus va ten vienas žaidėjas viską daro, tu, ir gali įtaką daryti tam futbolui, nu, tai tada, tada vat, nu, bet ir tas mūsų lygis toksai dievulio. Ir tas, matai, sukūrėjai futbolo komandą ir kam tu ją sukūrėjai, nu, tai, tai nėra sužais, nu. Tai vat būtent, bet tai nėra tam, kad tu, tarkim, kai tai būtų kažkoks verslas arba kažkas, ką tu parduosi arba, arba uždirbsi, nežinau, kur tu atiduotum profesionalam į rankas ir, žodžiu, ir žiūrėtum, kaip ten tavo ta investicija. Tai jeigu tavo teisingas mąstymas būtų, tai tu taip žiūrėtum. Ne, nu, mano žiniom, tai... Profesionalo čia, žinai, nėra, gal nėra, kad tiek daug. Tai ponas Pelėda šitą projektą pradėjo vystyti, kadangi jo anūkai, ar bent jau viens anūkas aktyviai futbolą žaidė, mažas, nu ir jis žmogus tiesiog norėjo investuoti į futbolą, kad gal ateity, va, tarkim... Ne, iniciatyva tai gera, aš labai gerai. Dalykų transinvestas, ta prasme, čia nieka, bet, bet kokia iniciatyva mūsų futbole, bet koks žmogus, kalbam, kuris deda futbole mūsų pinigus, yra šūdo kratinys. Bet man patinka, ne, nu, per daug, man per daug įsivėlė, nu, man atrodo, per daug pradėjo tas... Emocijų per daug. Nu, ne emocijų, o tą Rubiką sukinėti pagal save, nu, ta prasme, nu, pasižiūrėk, tas klubas auga ten. Vėl einam prie Anglijos Premier lygos, tie savininkai, kam priklauso klubas, tu juos per 3 metus kartą stadione pamatysi dar dažnu atveju. Ne, tai čia irgi nėra čia irgi gerai, nėra čia, gerai. Savininkas yra vienos rungtynėse buvęs. Ne dviejose gal? Man atrodo, každa 20 metais. Ir man atrodo, pa, dabar neseniai kažkada vėl buvo. Kai treba laimėjo, man atrodo, tada buvo atsvaras. Bet kai reikia nuotrauką surasti, o, pažiūrėjau, labai sudėtinga yra, na, net tai visose tik... tose sistemose. Bet blogiausia, kai tu, žinai, nu, paskiri trenerį, kuris ten per 3 metus auga tas klubas, laimė galiausiai net ir trofėjų, kas visiškai sensacinga. Ir tu tada vis tiek po 3 rungtynių manai, kad, nu, blemba, bet tai tu esi čia. Ta priežastis, kodėl tas klubas yra, o ne kažkokie žaidėjai, kažkoks treneris, kuris tą klubą, žinai, bet, nu, iš esmės, tai čia tas atleidimas po 3 turų, man atrodo, ir tie postai visi irgi parodo požiūrį į tą pačią komandą, į tą trenerių štabą ir taip toliau, nu, kad, kad, nu, jeigu čia ne aš, tai čia, nu, taip, jeigu ne tu, tai, nu, nu, to klubo ir nebūtų, nu, tai visi tą supranta, bet kam tą reikia įrodinėt kažkokiais postais, kažkokiais sprendimais atleidinėjant trenerį, tai aš, nu, nelabai suprantu. Nu, bet atsimenat, kaip Claudio Ranieris atsiėmė geriausio pasaulio stratego prizą ir po mėnesio buvo iš Lesterio išmestas, po to, kai laimėjo titulas su Lesterio. Ne, nu, taip, čia pavyzdžių yra, man, Aurimai, čia viskas okei, nu, bet, bet ar tai... Nežinau, tai tvaru, ar tada tai mes sveikinom tą sprendimą iš Lesterio tai... išmest, kas žino. Tai bet, lygiai... žiūrėk, dar aš priminsiu, kad tu garsiai pareiškiai, kad kažką duosi nusikirst, jeigu Barevičius treniruosi jau jaunimo, jaunimą, ar ne? Reiks atsukt. Jo, nežinau, bet jau šiemet aš nesutinku, bet bent jau pernai tai tikrai jau treniruodavo dar, net ir dirbdamas. Ne, tai aš nekalbu, aš kalbu apie Transinvesto klube jo būsimas galimas man pareigas. Man atrodo, savininkas dabar imsis po mūsų. Žinok, kad nukirtinės, ne? Palikti vyrai, mes aš apie ranką kalbėjau, vyrai. Štai, ai, okay. Kairę. Ai, apie ranką tu kalbėjau. Yeah. Turim 2 minutes šiaip pagal savo grafiką, bet galbūt pavyks ir ilgiau. Europos čempionato atrankos finiše įvyko vakar 3 lemiamos rungtynės. Lenkai važiuoja į Europos pirmenybės, taip pat įdomus rungtynės. Jo, baudinių serijoje įveikė Velsą Kardife. Česnas patraukė Dan James, Danny James'o. Jo. Jo. Tada Ukraina įveikė Islandiją, Gudmundsonas buvo išvedęs Islandus į priekį, Lenkijoje vyko šitos rungtynės, Ukraina Vroclave namų sąlygomis žaidė.
Ir Cigankovas bei Michailo Mudrikas, Marius važiuodamas iš Kauno intensyviai į pasijungęs transliaciją, ten nušvietinėjo bendrakeleiviams įvykius aikštėj. Po pirmo įvarčio triumfavo taip, kad galvojau, kad langą išmuš. Antrasis įvartis buvo pasitiktas santūriau, nes arbatos puodą rankoje laikė, tai negalėjo savo emocijų taip jau reikšti. Jo, labai norėjau, kad Ukraina keliautų į čempionatą. Ir... Taip sunkiai ir pirmas tas rungtynės prieš Bosnijos laimėjo. Bosnijos irgi iš atsilikimo per 85 minutę, jo, tik tai išlygino rezultatą. Mm. Labai smagu, kad ukrainiečiai charakterį demonstruodami. Aleksandras Zinčenko ant suolo visiškai netikėtai, pavyzdžiui, vakarykščiame mače, bet tai nesutrukdė. Dovbikas ant suolo, jo, čia žaidžia pas Rebrovą tie, kurie turi daug žaidybinės praktikos, o ne tie, kurie yra emociniai lyderiai, būtų šie mūsų paminėti žaidėjai iš jo pakeitimo, bet tikrai smagu, Ukraina ketvirtą kartą iš eilės keliauja į Europos čempionatą. Lenkai beje penktą kartą iš eilės. Ir tai yra vieninteliai kartai tiek vienos, tiek kitos komandos, kai jie pradėjo nuo Lenkai nuo 2008, man atrodo, ukrainiečiai nuo 12, kai ir tada visuose... Bendra darė turnyro, ne? Jo, ir tada visuose čempionatuose jie keliaujo, tuo tarpu mūsų broliška valstybė Kartvelai pirmą kartą dalyvaus Europos čempionate ir jie bus vieninteliai šito čempionato debiutantai. Šturmavo aikštę po rungtynių sirgaliai, UEFA nepaglostys tikriausiai Sakartvelo futbolo federacijos, bet galima suprasti. Aš suprantu, čia tikrai čia toks įvykis. Ekstazija. Privatas nacijų lygos kelias iš esmės. Ne? Taip, kai Šiaurės Makedonija čempionate išėjo, tai vat Kartvelai dabar irgi iš šito pateko lygiai taip pat per tą papildomą. Taip, rytų Europos futbolo triumfas buvo vakar, nes visos, ir Lietuviai, ir Lenkai, ir Ukraina. Jo. Kaip pagalvoji, tai Ukraina, Lenkija Kartvelas. Ir dar Lietuva, ta prasme, irgi žaidė oficialias, tarp kitko, irgi rungtynės, tarp dėl kažko, žinai, tai visos tos oficialios rungtynės buvo dėkingos visgi ne, bet mūsų regiono. Ne, žinai, pavyzdžiui, vis tiek rusai, du gerai, jie negali žaisti tenai visur. Susirbus tik draugiškai žaidžia. Jie bandys turbūt rodyti čempionatą nuo Europos, kad ir kaip ir dabar gauna tristas papildomas tokias valstybės, kur rodyti nelabai jas ten gali ir taip toliau. Tas. Pirmas kadras tai buvo šitas džiugus visai. Po pergalės Mudriko iškeltos rankos ir fone fuck Putin, tai tikrai tegu lai užsibaigė. Kokybiškai užsibaigė šiaip Mudrikas, nu, va, tai Čelsis dažino taip galėtų. Jo, labai geras smūgis. Švelniai Cigankovo pasas, aišku, geras į tą zoną. Ne Sudakovo buvo? Cigankovo? Sudakovo. Cigankovas jisai prieš tai ten labai gerai. Komentatorius vakar dezinformavo mašino reiškia. Rezultatyvus perdavimas Mudrikutis Sudakovo buvo. Rungtinių komentatorius irgi jo Vasiliauskas. Prieš tai Cigankovas perdavė Sudakovo ir Sudakovas. Ai, nu tai suklydau. Nu matai per tą mažiuką kraniuką. Jo, dabar jau per mažiuką kraniuką. Bet tai aš pripažįstu savo klaidas, nu jeigu nepastebėjau, tai nepastebėjau. Bet Sudakovas šiaip irgi didelis talentas, labai ten jaunas žaidėjas Šaktario sistemos, tai ten daug irgi labai susidomėjimo jo gali būti, kad ar kažkur išjudės. Bet plotas tai per laisvas buvo. Nu, ja, Nu ir tas Gudmundsonas Islandų šiaip irgi ten įspūdingas žaidėjas. Prasme, ketriką įmušė prieš tai rungtynėse buvo, kurie Izraelį įveikė. Dabar puikus įvartis ir šiaip sezoną labai gerą Genujoje žaidžia. Tai toks žaidėjas, kur irgi turbūt vasarą kažkur kelis. Nu ir iš įdomesnių draugiškų rungtynių, tai anglai krito prieš Brazilus Wembley 0-1, prancūzai Endriko prieš vokiečius 0-2. 17 metais. Pirmo jauniausias įvartis Brazilijos rinktinė po originalio Ronaldo. Jauniausias Wembley pasižymė. Šiaip labai įdomus žaidėjas, ta prasme, susikišęs marškinėlius šortus, tai jau čia ir matos, kad rimta bus. Anglai Santiago Bernabeu irgi įmušė, kur busim savo scenai. Taip. Naglas, tak žaidėjas, gerai. Įmušė tą įvartį į anglų vartus, paskui jau bandė pro vieną pusę prasimest pro kitą apibėgt. Tai jau, anglai su brazilais 2-2, Tylemanso dublis. Ne, biškis maišiai. 0-1 su anglai su brazilais. Bet ir su belgai žaidė būtų. Su belgai, sakiau. Su brazilais. Nu, nesvarbu. Vokietija, Niderlandai 2-1, Ispanai su brazilais 3-3. Prieš tai rezultatu 2-0 nugalėti Prancūzijoje prancūzai ir nugalėti taip... Nu, labai užtikrinti, tai sakyčiau. Labai užtikrinti brutaliai tokiu stiliu. Tik pabaigoj ten. Toni Kroso. Šiaip Toni Krosas kaip išsprendė Vokietijos rinktinės problemų daug, ta prasme visiškai elitinis saugas, dvi rungtynės abi fenomenaliai gerai sužaistos. Posista. Dabar jau turi elitinį žaidėją aikštės viduryje, kuris labai daug sutvarko jiems problemų, tada gali ramiai Kimichą pastatyti dešinę, kur neturi kokybiško žaidėjo, tas Mittelstadtas, kairys gynėjas iš Stuttgarto irgi labai gerai sužaidė.
Ta prasme, didžiausia, be tų žaidėjų, kurie, be tų komandų, kurios pateko žaidė oficialias rungtynės, tai vokiečiai nebijotinai didžiausia yra šito lango laimėtojai. Dvi pergalės prieš tikrai dvi labai solidžias komandas. Virtsas, Muziala žaidžia fantastiškai. Ta prasme, vėl taip apsisuko viskas, atrodo, kad tu jau dabar juos tikrai matai kaip gana rimtus favoritus. Tai linkėjimai čia... Mariui Milašiui, nes... Nes anglai tikrai nelaimės. Kontroversiškai. O anglai... Angliškų rezultatai... Nes labai buvo įdomu, buvo prieš rinktinių langą išėjo podcastas, kaip tik sako, ar gali kažkas sustabdyti anglus su prancūzus, ir dabar abi šitos rinktinės tikrai nesužaidė gero atrankos lango, matosi, kad yra daug problemų tam tikrose pozicijose, ne? O vokiečiai, vat, iš esmės, net ir be Zaneta pačiušnai, kuris gal dar irgi grįš ir kažkiek pagyvins tą rinktinį žaidimą, tai, nu, tikrai maloniai. Maloniai nustebino vokiečių žaidimas, tas presingas, ta prasme, nu, matau, Mariu patinka. Anglai pirmos rungtynės Maguire'as kažkur skraidžia, antros rungtynės Dankas kliurkina. Man atrodo, kai mes įskrisim čia už tą laiko. Ir Stonesas, Walkeris, viskas, viskas, Aurį, viskas, jau baigiam. Baigiam, atsisveikinam, ačiū, kad buvot, kitą savaitę susitiksim, pirmanį Velykos, tai įrašinėsim berods trečiadienį galbūt, ar ne mes, tai... Čia tu sugalvoji, ne? Ne, jau susiderinom viską. Aha. Tai antranį, ar ne? Viso geriausio. Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.